Jūs klausote radio laidas iš Londono. Baliukai, slamsiukai! Sveiki, vaikai! Sveiki, vaikai! Kva, kva. Kva, kva. Va, kva, kva. Kaip gyvojat? Kaip prabėgo jūsų savaitę? Gal kokį pilį būt nukeliavę? Anglijoje yra labai daug pilių, į kurias galima nuvažiuoti ir tada daug visko apie juos papasakoti. Šią vasarą aš buvau vienoje pilyje. Niekaip neprisimenu, kaip jinai vadinosi, bet ten vyko šventė. Visą dieną pilios kieme vyko visokie renginiai. Man patiko, kaip vienas rūmų pasakorius pasako istoriją apie laikrodį. O aš esu buvęs Londono Toweryje. Aš ten mačiau kalėjimą. Jis yra labai didelis. Aš ten mačiau tokią skylę, į kurią reikia kišti galvą, o šalia dėti rankas. Aš neįsivaizduoju, kaip ten reikėtų kalėti, nes negaliu nei atsisėsti, nei atsigulti. Turbūt reikėtų kabėti visą laiką. Vaikai, kalėdos ar tie, ar jie jūs nepamiršot? Pakalbėkim, ką ir nuosi linksmiau. Skambinam ponui Mykolui. Skambinam. Renkam telefono numerį. Kur tas mūsų telefonas pasislėpęs? Man atrodo, ten po kėde. Bėgu atnešti. O, radau. Renkam numerį. Kva, kva, kva. Įdomiosios istorijos apie pilis. Kva, kva. Gedžiu signalą. Kva. Kva, kva. Sveiki, ponas Mykolai. Sveikučiai, sveikučiai, mano mažieji, patys ištikimiausi laidelės klausytojai. Kaip jūs gyvojate ir kaip laikotės, ar laukiate kalėdų? Taip, labai laukim kalėdų. Kalėdų taip pat. Bet mes kaip tarėmės, dar mes ir toliau keliaujame po Lietuvos pilis. Ar jūs pasirengę su manimi ir toliau keliauti po Panemunės pilis? Taip, apie ką mums šiandien papasakosite? Vaikai, aš jums šiandien papasakosiu apie paskutinėje palei Nemuno upę statytą pilį, kuri vadinasi Panemunės pilis arba Gelgaudiškio dar pilis. Tai paskutinė pilis, kuri priklauso pilių žiedui. Nuo Kauno, vat Kauno pilį mes aptarėm pradžioje, nuo Kauno pilies važiuojant mašinėle ar autobusu ir iki pat 70 km maždaug pravažiuoti iki Jurbarko, neprivažiavus Jurbarko, mes atsidurime Panemunės pilyje. Ir aš jau dabar jums galėčiau papasakoti ir apie šitą pilį. Šiek tiek aš vaikai dar priminsiu, atsimenat, mūsų pasakojimas buvo apie Kauno pilį, tai Kauno pilis buvo gynybinė. Ji statoma buvo, kad apsiginti nuo priešų, na, o vėliau susiklostė istorijai taip, kad ima atsirasti šaunamasis ginklas. Na, arkebūzos toks ginklas buvo patrankėlės, kitokie šaunamieji ginklai, parakų šaunamieji ginklai, ir jau pilys šitos nebetenka savo prasmės ir jos keičia savo šiek tiek stilių. Ir tą pilį, kurią kalbėjome netoli Kauno, Raudondvario pilis, paskui Belvedere pilis ir Raudonės pilį, taip pat pasakojo. Tai taip pat pilis, bet jos jau nevaidino gynybinės funkcijos, nes daugiausia tose pilyse jau gyveno didikai, turtingi žmonės. Tai va, Panemunės pilį, turbūt šiandien pati gražiausiai išlikusi pilis, jinai restauruota. Jeigu jūs būsite Lietuvoje, tėvelis, nuvažiuokite pasižiūrėti, tai labiausiai restauruota pilis. Restauruota, tai atkurta pagal tokį vaizdą, kokį jinai turėjo tais laikais. 16, 17, 18 ir 19 amžiuje. Na, o pilis dar vadinama Gelgaudiškio pilis, nes jinai priklauso tokiam didikui Antanui Gelgaudui. Na, ir jis tą pilį labai puošnė įrengė, pilis įspūdingas savo bokštais. Jeigu jūs ant tai paveiksliuką, aš nusičiau keletą nuotraukėlių, tai va, tie didieji bokštai iš tolo matėsi, na ir užlipusi tokį bokštą galima pasižvalgyti po apylinkes, pasižiūrėti, tarkime, tais laikais stebėdavo artėjantį priešą, o
kada pilis buvo daugiau rezidencinė, gyvenimui skirta pilis, tai svečiai pakildavo į tokį bokštą, pasigėrėdavo gražių vaizdų. Nes pilies parke Antano Gelgaudo laikais, o vėliau matysime tą pilį, aš papasakosiu, perpirko kitas žmogus, ir jisai buvo ne lietuvis, jisai buvo vengrų tautybės žmogus, jo vardas Jonušas Eperiešas, tokia pavardė labai įdomi, taip, tai tuos rūmus perstatė, kai kurios bokštus nugriovė, jų vietoj pastatė kitus, bet nuo tų bokštų viršaus galima buvo gėrėtis parku. Šita pilis, vaikai, turėjo be galo gražiai sutvarkytą parkų tvenkinių sistemą. Tvenkinių buvo bent 5 ir jie tai buvo išsidėstę ant aukštesnės kalvytės, tada kitas tvenkinys žemiau ir tokiu būdu vanduo tekėjo iš vieno viršutinio tvenkinuko, patekdavo į žemiau esantį ir dar žemesnį ir taip nutekėdavo į Nemuną. Na, ypatingas vaizdas, to labiau, kad tvenkiniuose plaukėdavo gulbės. Eperiešas, va tas būtent vengras, kuris daugiausiai vertėsi miško kirtimu ir miško gabenimo. Plukdomas buvo miškas, Nemunu, jis labai gražiai įrengė pilies vidų interjerą. Sienos buvo puošimos tokiam freskomis, kurios priminė tokius antikinius senovinius piešinukus. Buvo kuklinės krosnis ir kas labai įdomu vaikai, tais laikais labai retas reiškinys, buvo tualetai. Atskiros patalpos tualetams. Nes senovė dažniausiai buvo naudojama, na, paprasčiausiai tokie nakties podėliukai, nakties metu. Arba tiesiog gamtoje buvo pastatyti tam tikrai pastatėliai. O čia jau patys rūmai turėjo atskirą patalpėlę. Ir tais laikais tai buvo labai naujas dalykas, labai stebindavo svečius atvykusius tokius rūmus. Kaip aš jau minėjau, parkas, kurį užveisė Gelgaudas, buvo irgi labai puikus. Jame buvo augo tokie reti medžiai, tai hiacintai, taip pat labai puikios gėlės, lelijos, alijošė, net atsigabenta buvo apelsinmedžių, net finikinė palmė, figmedis, oleandrai ir daugelis kitų. Ir negano tame parke dar galėjo lakstyti čia atvežti reti laukiniai gyvūnėliai. Toks buvo mini zoologijos sodas. Va, parkas ir pilis labai nukenčia 19 amžiaus pabaigoj, jau jau nebeprižiūrėjo ir paveldėtojai to dvaro. Va, ir nuo maždaug 1958 metų parką perėmė saugoti valstybė. Dabar Panemunės parkui ir piliai suteiktas toks respublikinės reikšmės statusas, jį prižiūri valstybė ir tos pilies yra įsigijęs Vilniaus dailės akademija. Ir ten studentai rengia įvairias parodas. Vat visai nesenai, kaip aš buvau su grupė turistų, tai buvo demonstruojamos studentų pagamintos įvairaus dydžio lėlės. O taip pat šitoje pilyje galima nusileisti į rūsius. Ir vėl, kaip aš sakiau, Raudondvario pily buvo tokių vaiduoklių rūsys, ar ne? Tai čia taip pat rūsys neapšviestas, specialiai padarytas toks tamsesnis. Ir iš lėlių padarytos tokios iš lėlių padaryti vaiduokliukai. Jie iškabinti ant lubų, kampuose, nu ir kartais lankytos labai nejaukiai jaučiasi. Nes galvoja, kad galbūt vaiduoklis netikėtai čiuptės už rankos, ar gal už kojos. Todėl pabūna kurį laiką ir paskui bando išeiti iš tos pilies. Na, visos senovės pilys turėjo tam tikrų legendinių dalykų ir visose pilyse gyveno vaiduokliukai. Tik vaikai atminkim, kad vaiduoklis tai nebūtinai susijęs su blogiu. Vaiduoklis kartais, tas vaiduoklis, jis atnešdavo ir laimę. Ir susitikti su vaiduokliu buvo labai labai gerai. Nes susitikęs su vaiduokliu, tu galėdavai pasakyti savo norus, didelius norus. Ir vaiduoklis po kurio laiko tuos norus tavo išpildo. Bet šiuo atveju mūsų pačius didžiausius norus turėtų pildyti kalėdų senelės. Nes mes vaiduoklių arti savęs neturime. Todėl jūs sugalvokite norą, labai labai gerą norą, pagalvokit didžiausią ketinimą ir norą jūs turėtumėt pasakyti savo tėveliams.
Gerai. Na, o tėveliai, kaip aš atvažiuosiu, arba susitiksim kaip nors, arba jūs patys, man galėsite pasakyti, ar tas noras išsipildys kitais metais, ar ne. Aš linkėčiau, kad jis išsipildytų. Gerai? Gerai, būtinai. Ačiū. Ačiū. Ačiū, ponas Mykolai, už dar vieną istoriją apie Panemunės pilį. Papasakojimą apie pilis man visada norisi šokti, kaip rūmų dam. Aš irgi noriu būti princesė. Pasipuoščiau pūstą suknelę su daug, daug nerinėlių ir sukščiausi po pilies menę. Grojant iškilmingai muziką. Mums trūksta muzikos. Gal kas nors mums šiandien padainuos? Varliukai, jeigu mes ruošiamės šokti, mums reikėtų keliauti į Belvederio pilį. Man jį labiausiai patiko, būtent dėl to, kad turi nuostabią šokių salę. Man irgi patinka Belvederio dvaras, dėl to, kad labiausiai man patinka, kad yra labai daug kambarių ir mano mėgstamiausias yra kortų kambarys, kur visi žaidžia pokerį. O kam patiko kita pilis? Aš tai norėčiau patekti į pokelį Kauno pilyje, dėl to, kad ten yra rusiai ir dėl to, kad jinai buvo gynybinė pilis, o ne rezidentinė pilis. Man ten būtų įdomiau, nes riteriai galėtų apsirengti šarvus ir jiems būtų labai sunku šokti su šarvais. Bet būtų įdomu pabandyti. Be pigų damoms, kaip jų suknelės, tokios lengvos. Mėly klausytojai, kuri pilis jums patiko labiausiai? Nupieškite jums patikusią pilį ir atsiųskite mums elektroniniu adresu varliukai@ltlt.lt. O jei norėsite aplankyti pilį su lydimi gido Mykolo, taip pat rašykite mums. Mes jums perduosim jo kontaktus. Geros jums savaitės. Būkit sveiki. Ruoškitės kalėdom ir puoškite eglutes gražiausiais žaisliukais. Rašykite laiškus kalėdų seniui. Šiandien laidoje dalyvavo
Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiugutytė, Sandra Dobrovskytė, Elvita Minelskaitė, Rūjus Tiesonis. O dainelę dainavo Elita Švagždytė, Salė Stavatytė, Amelija Freinaitė ir Gabrielė Balvinaitė. Iki!